Labas vakaras, gerbėmieji, ir dabar matote naujieną. Kalėdinis surprizas. Vietoj Algio Ramanausko sėdi Vladimiras Laučius, politologas, analitikas, formaliai netgi dirbantis analitikų rytų. Europos studijų centre. Europos studijos centre. Laidų vedėjas, apskritai protingas žmogus, kuris tikrai man malonu pasišnekėti, pavyzdžiui, yra. Aš tikiuosi, jums irgi patiks. Labas, Vladai. Labas. Sveiki. Algis Ramanauskas su mumis šiandien nedalyvauja. Tarp mūsų įvyko slaptas nesutarimas, dėl kurio, kaip matome, Algis šiandien nesu mumis. Aš čia! Jisai su mumis, tik jisai dabar sėdė ir rodo visokius ragučius. Jei tik ragučius, tai dar visai nieko. Gerai, žiūrėkit, buvo kaip. Vladas paskambino ir sako, Audriau, man nelabai patinka tai, kad tu šneki apie amerikiečius ir vokiečius. Ir norisi pasišnekėti apie tai. Nu tai ir klausom. Gal net ne tai aš turėjau omenyje, rašiau, kad man nepatinka, kad tu šneki apie amerikiečius ir vokiečius. Kad turi kitokį požiūrį. Tavo labai aiškiai išreikštas anglo-amerikietiškos tokios afiliacijos akcentas yra. Tu matai būtent Amerikoje tą, sakykim, trumpai išsigelbėjimą mums ir mūsų saugumui. Ir labai skeptiškai žiūri į europiečius ir be kita ko ir į vokiečius. Čia aš jau nekalbu dabar apie esančių ir kartu nesančių su mumis Algio intarpus jūsų laidose, kai sakydavau, kaip tu čia gali tą sugedusių robotų kalbą skaityti vokišką literatūrą. Tai požiūris į vokiečius jūsų abiejų toks yra nelabai geras. Bet ką aš noriu pasakyti, mano, jeigu labai trumpai suformulavus tą pagrindinę mintį, įsivaizdavimas yra toks, kad vidurio Europa negali būti saugi, kliaudamasi vien tik Amerikos gale. Arba Amerikos ir Anglijos gale, nors apie Anglijos gale reikėtų kalbėti turbūt kabutėse jau pastaruoju metu. Ir visais laikais Rusija buvo sulaikoma, kurios nors galingos valstybės vidurio Europoje. Anksčiau tai buvo Vokietija ir Austro-Vengrija, iki pirmojo pasaulinio karo tai buvo tos valstybės, kurios galėjo ir sulaikė iš esmės Rusiją. Na ir vėliau Dar anksčiau, iki 18 amžiaus pabaigos, tai buvo abiejų tautų respublika, tai irgi buvo Europos buferis prieš Rusijos barbarus. Ir po pirmojo pasaulinio karo, ir ypač po antrojo pasaulinio karo, mes netekome to esminio buferio. Vokietija buvo būtent Amerikos pastangomis, ne tik sunaikinta, bet sutriuškinta, sutripta ir paversta geopolitiniu požiūriu visišku nuliu. Lenkija taip pat buvo, galima sakyti, sunaikinta, nes ji buvo sovietizuota ir visas jos potencialas taip pat buvo bent jau užšaldytas ilgam laikui. Ir mes vidurio Europoje praradom tą galę, aplink kurią galėtų telktis tokios mažos valstybės kaip Lietuva, Latvija, Estija ir panašiai. Tai aš matau tame problemą. Aš nemanau, kad ta amerikiečių pastanga, kuri tęsiasi ne vieną šimtą metų, sunaikinti visus savo konkurentus Europoje, didžiasias valstybės, paversti Britų imperiją viso labo, nedidelę Britanijos valstybę, nes tai buvo amerikiečių spaudimo padarinys, kad Britų imperijos neliko. Apie Prancūziją apskritai nėra ko kalbėti. Na ir Vokietijos sutriuškinimas tame, ką vokiečių net ir kairieji ekonomikos sociologai vokiečių vadina pirmąjį ir antrąjį pasaulinį karus, 30 metų Amerikos Vokietijos karu. Ir jie tai traktuoja kaip Amerikos pastangą sutriuškinti savo pagrindinį konkurentą Europoje. Ir štai, pirmiausia, Amerikos pastangomis Europoje nelieka ne vienos dėmesio vertos galios, kuri galėtų būti to buferiu prieš Rusiją. Ir jei tik amerikiečiai, gingdėvė, bus priversti sutelkti savo dėmesį kur nors ramėje vandenyno baseine ir negalės skirti pakankamų dėmesio Europoje, mes čia neturėsim nieko, kas galėtų mus apginti Rusijos agresijos atveju. Tai labai trumpai tezė tokia. Žiūrėk, pas tave yra, aš suprantu visą šitą dėliojimą, jis yra labai populiarus pastaruoju metu. Bet jis yra pagristas neteisingomis istorijos žiniomis. Arba, sakykim taip, neteisingai suprastomis mūsų kraštuose istorijos žiniomis. Kadangi mūsų visų nelaimiai, mūsų kartos, aš turiu galvoju būtent visą šitą kartą, aš ne pastarųjų 50 metų maždaug, nes kartai kas 25 metai keičiasi. Mūsų požiūrį tiek į Ameriką, tiek į Europą, tiek į Vokietiją, tarkim, apie tai dar biškiai atskirai pašnekėsim, formavo rusiškasis naratyvas, kuris buvo ateinantis iš Maskvos. Tiesiog mes jį išversdavom į savo pusę. Tai yra, koks buvo pagrindinis Sovietų Sąjungos naratyvas.
kad štai buvo didysis tėvynės karas, kur prakeikti fašistai, kurie visą gyvenimą tenai per, iš kartų kartas svajojo sunaikinti matušką Rusiją, vedami Hitlerio atėjo supranti ir buvo išvyti. Ir kad Vokietija yra vos ne prigimtinis Rusijos priešas kažkoks. Mes tą dalyką priimėm kaip faktą, labiau, kad, nu, kadangi rusai mums buvo priešai, mirtini priešai, mes tą puikiai supratom, netgi tie, kurie nesuprato į galą, bet bent jau jautė šitą dalyką. Ir požiūrės buvo toks, kad jeigu rusai sako, kad vokiečiai blogi, tai vadinasi, Lietuvio požiūrių vokiečiai turi būti geri. Aš pas atsimenu, kaip vaikystėje, tarkim, kieme, žinai, ten išeina vaikį galiai žaisti karą ir dalinasi, kas rusas, kas vokietis. Ir nieks nenorėdavo už rusus kariauti. Visi už vokiečius. Nu, bent jau Kaune tai buvo, aš nežinau, kaip Vilniuje. Bet tai yra bazinė klaida. Tiek Vokietija, vokiškasis elitas į abu karus su Rusija, pavyzdžiui, abu karus, tiek pirmą pasaulinį karą, tiek antrą pasaulinį karą, žiūri kaip į istorinę klaidą, padarytą iš esmės ne vokiečių, bet kvailų prūsų. Ir o tai yra dar vienas dalykas, ko pas mus, ko dauguma mūsų nesuvokia, nes mes vėlgi į Vokietiją žiūrim kaip į vientisą šalį. Mūsų supratimu Vokietija yra Vokietija, nors visą mūsų istorinį laikotarpį mes su vokiečiais reikalų praktiškai neturėjom, mes turėjom reikalų su prūsais. Prūsijos karalystė. Na, Hitleris buvo austras. O, čia taip, teisingai. Ir dėl to prūsai jo baisiai nemėgo. Ir tuo būtent prūsų generolai rengė pučą prieš jį. Tam, kad išgelbėti Vokietiją vieningą. Kaip jie įsivaizdavo. Bet esmė ta, kad mūsų supratimas apie Vokietį tai yra toksai šiek tiek karikatūrinis, tiek sovietų, tiek paskui prancūzų ir britų propagandos vaizduotas. Prūsokas, šalmas su pikelhaube, žinai, javol, kaukšį kulnai supranti, ūsiukai tokie, žinai, bukas soldafonas. Tai visiškai nieko bendro neturi su vidutiniu vokiečiu. Koksai yra tie vokiečiai nuo Reino iki Elbės. Tai yra visi šitie Šiaurės Reinas Vestfalija, visi šitie Rūro baseinas ir visa tai, kas sukūrė Vokietijos klestėjimą. Tai yra Vokietijos inžinerija, Vokietijos pramonė, mokslas, kultūra. Nors beje, vokiečiai abejojo, ar jie turi kultūrą. Bet rimtai. Visa tai buvo sukurta ne prūsų. Tiesiog vokiečių tos mažosios valstybėlės, kurios buvo visos formaliai savarankiškos karalystės, o tai dar 19 amžiui reiškia labai daug, nes tai reiškia, jog belenkurio tenai, žinai, miesto valstybės suverenas, kuris buvo suverenas, galėjo savo dukrą išleisti ar tenai už karaliaus sūnaus ir susigiminiuoti, žinai, su karališkom giminėm. Tai buvo savame suprantami dalykai.